Labą vakarą, nežinau, ar jūs mane matote. Dabar netoks ir vėlus vakaras, tik pusę penkių. Darysim tokį bandymą vieną. Vat pažiūrėsim, ar pavyks, ar ne. Jeigu pavyks, dabar reikės ieškoti, kur ta cebulė. Čia šiukšlės. Jeigu neras, tai negalėsiu aš. Ale, kiek bulvų pas manas daug. Ryžiai. Dai tų žalčių, kas čia? O čia kas čia? Kas tam? Sudygusios bulvės. Aš nesuprantu. Mama, pareivas tų bulvių amžinai. Aš sakau, kad nevalgo jum, bet vis tiek vežam. O šita bulvė skanu buvo. Reikės pasisėt. Kiek čia tų bulvių? Net nežinau. Per kur pjauti, nes aš noriu daugiau negu vienas bulvės, ko nefokusuoju. Fokusuoju, nu į gerai nemastu. Toliau, gal čia? Akutė, ne. Nežinau. Vieną ar kitą atveju nesu. Dabar prisidirbau, valyti reikės. Valysim, o ką darysim, reik valyti. Taip tos cebulės jaučiu ir... Visgi radau tą cebulę, buvo tarp morkų. Nu, žiūrėjau. Kas, dabar klausimus, kas mėgsat va taip Coca-Cola va gerti, atsikims, ką nugaruotų, kas mėgsat, man tai labai skanu nugaravus Coca-Cola, tokia be skonio, kaip sakau, ne, su skoniu, bet be gazo, jo, nu gerai, pala. Jum patinka ilgi video, tai neturiu niek pasidarius, tai einu pasiimti, o blemba, kur tik popieriaus kapitą papalti, o čia tai klausimas, čia tamsu, aišku, dabar niekur manęs nematysas, gal ir įmatot ką nors, aš nieko nematau. Man čia biškį šviečia. Nu, kad yra, nežinau. Ai, kažkoks šiuk papiras ir. Pasidėvo dabar patokų dažutę. Dabar eisiu ir apiersas. Kažkokį šiuk papirų radau. Užtaks, gerai bus ir ta šiuk papiras. Tai ką noriu nepamest. Ai, pala, kur aš einu? Dabar, ar žinosi tokį haką? Ar ne? Pasiimt pagaliuką reikia. O kam tai pagalėlė? Nu, buvo. Oi, pėlis man nereiklinga. Ai, ką? Štai mano pagaliukai. Vieną, štank vieną. Dabar va.
Va, matot. Nu, kur ta cibulė? Palaukit, kaip man sunku su viena ranka viską daryti. Dabar galėčiau atremti, bet sugėto mano aparatas cukraus otus. Nebešildo. Veikia, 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 kaip gerai, jau manau, kad nebeveikia, pasirodo veikia. Matyt, reikėjo tik pailsėti. Dabar palaukat pasi. O ko jūs matot, aš nežinau. Nu, vienu žodžiu, įdurkim kur nors. Sušlapinkim, kad su tom sultim susiglaustų ir ką čia palauk parašyt. Fū, o smirda tai labai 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 smirda. Ne, čia nežinau, kaip čia parašyti, ką nors reikia su tokiu. Čia gal patraiškit, kad tu sulčiu atsirastu. Ką čia peištraiškit, kad čia, ką žinai. Nieko nėra. Nu, jeigu pavyks, aš jau parodysiu. Aš abejoju, kad pavyks. Man atrodo, reikės jim pasakyti, kas turės būti. Nes kažkaip abejoju. Cibulį bandykim įspausti. Per kur čia turėtų? Nesvarbu, per kur. Ne. Vienu žodžiu jaučiu pasakom. Nes jaučiu nieko nesikaus man. Arba ne ant tokio popieriaus lapo. Turbūt. Vienu žodžiu. Turėjo būti taip, kad. Nežinau, ką jūs matot. Matot, iš visų. Reikia pažiūrėti. Čia vienu žodžiu. Papaišai. Į priešvietą kažkaip žiūri. Prie liepsnų. Prie liepsnų. Pabandykime išjungti. Pažiūrėkim. Taip pat tur matytis, ką ten parašytas. Šviet turim, bet ne, niek. Nėra vienu žodžiu. Bandykit, gal jum pavyks, man tai. Kas man gal pavyks. Pamirškim. Nieks. Man jau nieks negal pavyksta, ne? Pala. Oi, ką jis man... Nu va. Lengštų. O čia jau gerai. Pasidėti ir šnekėti. Gerai, ne? Ir čia turiu telefoną su... Su įdeklą telefoną. Kaip telefons ir nugarėlė, tik magnetinė. Tai labai gerai. Magnetinė nugarėlė. Kaip gerai, kad cukraus vatos aparats veikia. Nu, taip gerai, tai. Ne, čia ne tokia šį popieriaus cukraus, tai ant balto lapą reikia.
Ai, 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 kada nors gal pavyks ir ant balto. Nežinau. Ačiū. Jis gerai įsijungia. Jau laukiai tam. Net nežinau ką. Ir bešnekėti su jais. Reikia. Va, taip ir reikia. Na, jis taip sėda kaip kukutis. Kaip kukutis. Sėdi išneki. Nu. Aš dar ką sakiau, nebemok filmuoti iš vis. Nepakenčiu smarvės. Kur smarvė ten, mano kojas nėra. Tai va, pasakiau, kad žinotumėt. Ir... Kad būtų aišku. Ir pavyzdžiui, štai šaldytuvas. Kur čia mano pirščia, apsukim ir priklijuokim telefoną, matot, gerai, na, gal ne visam te patim, taip žiūri, ką račiu, nežinau net ką filmuoti, ką žinai, nieko. Taip turėjo būti. Jo. Taip turėjo. Pabandykit pasakyt, kad aš girta bliombu. Užmušiu. Negiriu bliombu, aš negaliu. Pabandykit pasakyt, kad aš girta. Aš... Nieko. Ai, sakykit, ką norit. Man nesvalpu. Aš negirta. Jūs šiandien gerit? Sveiko gobulių pavalg suvalgyk. Ne, negeriu. Ne, nu aš matau, kad jūs išgeris. Ne, negeriu. Ne, nu ką jūs man pasakot, jūs vos pastovit ant kojų. Negeriu. Na, tada pasakykit man, Gibraltaras. Gibraltaras.